Kolčauskas. Daukšiai. Numeris antros vietos laimėtojas. Lenkimas Tomas Saulius Vintelis. Aklasė antra vieta. Čia įrodymas, kad medalį vienas interpai. Ir pirma vieta. Andrius Nežas, Klaipėda. Andrius Nežas, kur esat? Tu parbėga, ar jis telia žmogus? Žalios purgių pasikabinės, prašau čia į eterį. Ir tuoj pat jums nufotografuos, sveikinam. Paskutinį kartą atsimenu, buvo mašinų su traumom išvažiavo. Tai dabar geresnė. Nugalėtojai, būkit malonus, Sauliau. Mariau, prieikit į vieną krūvą jumis su sportinis. Sauliau, prieikit jumis. A klasė nufotografuos, dabar norėčiau B klasės matyti. Paskui nepadėkite visi į bendrą nuotrauką, gerai? Tai motorai nuo 2 litrų iki 4 litrų atmosferiniai ir visi turbodizeliai. Ir šiai vieta, garbinga trečia vieta, atiteko Andriui Mockui iš Rūkų kaimo. Plojimai Andriui Mockui. Taigi antra vieta. Garbinga antra vieta, numeris 204, Darius Paspirgėlis, Garždai. Patiulintas BMW dizelinis. Ir pirma garbinga vieta Audi 90364 su karburatoriais žiguliniais. Rimvydas Rauka, prašom čia į eterį. Gargždų atstovas, daugkartinis dalyvis. Sakė kolegos prigėrė, tokį atstovą atvažiavo. Tai prašom, pirmasis visų dalyviai nugalėtojai čia. Prašom, mergaitės jūs žiūrti jos jamatį į kadrą. O mes jamam... Šiptuoju, Sandriu. Trečia vieta, garbinga trečia vieta. Sunkiai, bet vis tiek pelnė, kadangi buvo tikri dalyviai. Arūnas Raštikis. Nebėjo. Aš gal paimt. Mes to parvešim, sakė, sunkus buvo išvažiavo. Tai mes jį pažįstam. Medalį išsikabino Tomas, sveikinu. Diplomas tavo irgi, matau, kitus parališkai, va, kitą palaikyk, va. Antra garbinga vieta, C klasė, Stasys Tautavičius. Plojimai Stasiui. Pas jį buvo, kiek atsimenu, piatas kupas, čia diplomas. Tai nepabėgtų sėkimas vokiems. Ir pirma garbinga vieta, Martynas Zakaras, Audi 92 Turbo. Va, pareina, dar slabona įjungęs. Žiūplomiukas. Čia kur esat dviesę, lyg jau dar pasirodyti, kad buvo dviesę. Mer mūsų mergaičių prašom. Čia, prieki, tačiau, va, dviesę pasirodyti, kad seklasiai buvo.